pokalbis su dienos svečiu. RSU radio eteryje prasideda pokalbis su dienos svečiu ir visiems šiandien mūsų klausytojams žadėtas pokalbis su garsiuoju aktoriumi ir režisieriumi Valentinu Masalskiu. Ir šį aktorių jau netrukus ateinančią savaitę šiauliečiai su trupe ir turės galimybę pasižiūrėti jo naujausio spektaklio. Labadiena! Labadiena! Na ir paprašysiu, kad papasakotumėte mūsų klausytojams jūsų viešnagės galbūt tikslą, pristatytumėte spektaklį, kurį parodysite kitą savaitę Šiauliuose. Taip, Lina, mes atvažiuojame pas jūs su jaunų žmonių grupė. Ta grupė dirbo, mes su jais, aš pedagogas buvau 3 metus. Mes pradėjome kolegijoje, dabar mes visi esame Klaipėdoje ir mokomės toliau bakalaurą iš lyginamąsias studijas ir atvežame į Šiaulius spektaklį, kurį rodėme Prancūzijoje, su kuriuo dabar pakviesti vėlimės į Prancūziją, paskui į Austriją, birželio mėnesį išvažiuojame. Jisai vadinasi Gaidos. Gaidos, tai toksai netradicinis prisilietimas prie mūsų liaudės dainų. Pamatysi daug jaunų žmonių, 11 merginų ir vieną berniuką. Jie, tai spektaklis truks apie valandą laiko. Nu ir kažkaip tai, sakykim, manau, kad Šiaulių publika labai gerai sudomins. Aš taip įsivaizduoju. Tai va, tai būtų pirma dalis, o antra dalis bus, norėčiau, kad tai įvyktų toks atviras pokalbis scenoje su žiūrovais, kurie ateis po pertraukos. Galėsim kalbėtis apie meno problemas, apie teatro problemas, apie politikos problemas, apie gyvenimo problemas, apie... Žodžiu, tai kas žmonėm rūpi, ar ne, turbūt? Kas mums rūpi, taip, ir būtų labai gerai, Lina, kad įvyktų pokalbis, aš tai bent įsivaizduoju, kad jis ir įvyks toksai, kad jis įvyktų tai, kas mums rūpi, kad aš gaučiau kažką tai iš šiauliečių, jų minčių, jų idėjų ir pasidalinčiau savo idėjomis, savo rūpešiais, ypatingai rūpešiais, kurios mus slegia, kas mus slegia šitoj palaukiai dabartiniai, vat palaukiai, kas slegia jauną žmogų, tai turbūt tie visi klausimai taip pat buvo ir mano toj knygoje, tiksliau ne mano, kurią parašė Daiva Šabasevičienė. Tai vadinasi ieškant teatro, o aš galvoju, kad ieškant teatro, tai supranti, į tą žodį įeina viskas, įeina tavo gyvenimas, įeina mūsų visų gyvenimas, įeina, nes menas yra tokias, vis tiek jis remiasi į begalinę realybę, bet jis yra kvazi realybė, jis yra truputėlį sukoncentruotas, perdėtas, sakykime, hiperbolizuota realybė. Aštresnė realybė su daugiau pipirų, su daugiau druskos, su daugiau humanizmo, su daugiau altruizmo ir mažiau logikos negu gyvenime. O gyvenime galioja daugiau dėsnį ir logiką. O turbūt taip galėčiau pasakyti. Tai būtų tokia antra dalis. O pirma dalis būtų tokia mūsų prisistatymas, visai naujos trupės pristatymas Šiauliams. Kur mes jau keliaujam, labai jau seniai keliaujam po Lietuvą, bet tai būtų įdomu, man atrodo, pamatyti visai naują mūsų darbą. Ir šiauliečiai... Tiksliau, dar norėjau pridurt, kad prie šito darbo dirbo ir Renata Valčiai kaip scenografija, ir kompozitorių Nijolė Sinkevičiūtė, tai yra toksai mano jau 3 metų atradimas, neįtikėtina kompozitorė, neįtikėtinai darbštų žmogus, neįtikėtinai kūrybingas žmogus. Tai vat susipažins su jos net atliekamomis ir dainomis, ir harmonizuotomis dainomis, ir ritmais, ir jos darbo indėlių, ką jinai pridėjo, kokią ranką, kokią indėlį jinai įdėjo šitą spektaklį. Tai buvo neįtikėtina, man buvo labai džiugu ir žodžiu. Vat, manau, kad jūs būsit patenkinti. Aš taip įsivaizduoju. Aš to nekiek nebejoju. Ar galima šiek tiek pavadinti, kad tai spektaklis, jūs minėjote, kad Lietuvos liaudės dainos, kad tai yra kažkiek tai su šio laikinta galbūt? Tai jo, tai yra toksai, nepavadinkim, čia žinai, nebus rumšiškių rūbų, nebus tokių, žinai, sakykime, mūsų etnografinių rūbų. Ir netgi tos pačios dainos, jos bus kitame truputėlį aktyvume, arba kitame liudesyje ir atliekamos jos bus ne tai, kad jos bus, jos yra kaip spektaklis. Kas yra tas, žinai, priminkim žiūrovam ir tau, kas yra spektaklis, nes nežinai, kodėl visai ginčiausi net su viena profesorė. Tai spektaklis yra visą laiką vadinamas daiktas, kad yra viešas renginys, viešas pasirodymas. Tam reikalingas aktorius arba atlikėjas,
ar jis gali, ir toliau reikalinga publika. Va, tai bus spektaklis, kuris, man atrodo, aš noriu tik, kad ne aš parodė, kad žiūrovai suprastų, kiek tai sunku yra, kaip jos turi būti susiklaususios ir kaip ta grupė susiklaususios iki, čia jis daugiau pamatys tokį labai aštrų, aktyvų, tokį reginį su daugiabalsį reginį. O tokį, sakykime, mes matai, jį parodėme, pirmas mūsų buvo pasirodymas Prancūzijoje. Mhm. Kaip tik ir norėjau klausti, kaip sekėsi tenai. Mhm. Sekės labai neblogai, nes po mūsų pasirodė tokie 5 dainininkai, kapelos dainininkai iš Afrikos. Ir jie pamatė mūsų ten tokį spektaklį Kaunas mes rodėme. Mhm. Tai jie paprašė, kad mes dar padidintume tą savo padidintą dainų, pridėtume lentutės, ir jūs matysite taip pat tą variantą, jau tokį prancūzišką variantą, ką mes buvom į trumpesnį padarę. Ir aišku, susidomėjimas buvo labai begalinis ir mes dar buvom labai laimingi, kad mes dainavom visai be mikrofonų, afrikiečiai dainavo su mikrofonais po mūsų ir publika liko, pasakau, sužavėta dėl to, kad jie liko vėl kviečia mus. Ir tai nėra, tai neįsivaizduokit, kad tai bus dainavimo spektaklis, tai bus spektaklis. Tai bus jauno žmogaus klyksmas, aiškus, toksai vidinis klyksmas, ne šauksmas, bet klyksmas nuo scenos, aš taip galvoju. Tai daugiau aš noriu ką pasakyti, kad žinai, tam spektakliu jūs pamatysite tai mane. Tiksliau, ką aš dabar atiduodu jiems ir ką aš perdodu jiems. Ir nes aš esu nueinantis nuo scenos. Aš jau esu nueinantis, o jie ateinantis. Dėl to, što, mano toks užduotis jiems perduoti tą, ką aš išmokau, ką patyrėjau, ką sukaupiu per savo profesinį gyvenimą. Tai tarsi jūsų vidiniai išgyvenimai, galima sakyti, ar ne? Kaip? Kažkuria, kaip tarsi jūsų vidiniai išgyvenimai. Ne, kad, bet čia, žinai, galbūt jau taip labai jau pradrastiškai pavadinti vidiniai išgyvenimai. Paprasčiausiai čia yra, sakykime, aš tik noriu tau pasakyti tai, kad mes labai dažnai darome arzacus, tokius miuziklus darome, kurie jau seniai padaryti pasaulį ir jie keliavo į tą pasaulį labai ilgai, per šimtmečiais, o mes bandom juos nukopijuoti ir jeigu tu pastebėjai, Lina, televizija mūsų yra visa tokia kopija nuo kažko taip nupirkta arba arzacas, reiškia, netikras daiktas, kaip ir mūsų tie valdovų rūmai, kaip netikras daiktas, reiškia, toksai, sakykime, erzacas, taip, pakaitalas. Tai vat mes dažnai mėgstame naudotis pakaitalas ir pamiršom, kad mes esame labai sena tauta, turime tradicijas ir turim jas puoselėti ir turbūt iš čia vėl mes ateinam, jas atnešam tik truputėlį su jaunatiška idėja, jaunatiška mintė, jaunatiškų žvilgsnių. Vat tas turbūt yra, supranti, vat čia bus galbūt. O toks išgyvenimas, ne, daugiau tai mano bus požiūris į aktoriaus darbą, į aktoriaus specialybę, per tą spektaklį jūs daugiau pamatysit. Žinai, Lino, toksai bus daugiau, kaip aš suprantu aktorių, kaip aš suprantu jo tranavimą publikai, kaip aš suprantu energetinį bendravimą tarp mūsų, tokia cheminė reakcija, kuri turi vykti tarp žiūrovų ir mūsų. Ta nuoširdumą, kuris turi sklist nuo scenos. Va taip aš kažkaip, nu aš va čia du, jūs tą turėtumėt pajaukti. Aišku. Ir dabar kaip tik norėjau jūsų paklausti, jūs daug bendraujate su jaunais aktoriais, juos mokote. Kaip apibūdintumėte šių laikų aktorių, ar jis taip pat yra, tarp jų yra idealistų, tokių kaip jūs, tikinčių meno gale, ar jis kažkiek skiriasi nuo ankstesnio aktoriaus? Aš, Lina, neskiriu visai nuo ankstesnio aktoriaus, aš kaip tik labai galvoju, kad šitas jaunas žmogus, jis labai aktyvus, jis labai žymiai imlesnis, žymiai aktyvesnis negu mes buvom aktyvesni, jisai daug laisvesnis negu aš buvau. Jisai turi galbūt, sakykime, mažiau kompleksų, problemų, jisai turi kaip ir mes visi dvasinį, visokį, bet aš daugiau kaltinčiau mūsų pačius suaugusius, aš kaltinčiau mūsų vyresnius, aš kaltinčiau, kad mums trūksta idealizmo, ne jums, ne jiems jauniems, nes vaikas, ne vaikas padaro tėvus, o tėvai padaro vaiką. Ir ką mes įdedame, dėl to aš čia daugiau pasigendu pedagogų aktyvumą, aš pasigendu profesionalumą iš mūsų menininkų tarpo, aš pasigendu, kad mes susiviliuom labai greito pinigo padarimu, kad mes susiviliojame ir tas bliktai persidavė vaikams. Dėl to aš galvoju, kad atėjo laikas užkrėsti ir atsiduoti jiems iki galo, atsiduoti, kaip tau pasakytai, ne mirties kultūrai, o tai
ateities kultūrai, tai galvot apie jūs, susikoncentruot mums senai kartai, reikia jums nesivesti tų jaunų mergaičių už parankės, nesakyt, kad jūs esat mūsų jaunos žmonos, bet sakyt, kad jūs esat mūsų vaikai. Aš taip galvočiau. Dėl to čia klaida yra, man atrodo, ne vaikuose, ne tai, kad ar jie tokie, ar tokie. Kokius mes juos nulipdysim, kaip mes įpūsim tą dvasį jos. Tai priklauso tik nuo mūsų senio. Nuo mūsų to žilo plauko ant galvos, suprantė. Aš taip galvoju, Lina. Dėl to kaltino daugiau mūsų, o ne, kad mes buvom susižavėję pinigais, savo naudiškumu, kada pedagogas pradeda pavydėti mokiniui slaptų idėjų, kada jis į mokinį žiūri kaip į konkurentą. Va, ką aš pasigendu mūsų palaukėje. O jaunimas, jis yra žavus, jis yra nuostabus, jis yra aktyvus. Tik tai reikia pavyzdžių rodyti, o ne žodžiais plepėti, kad mes esame, kad darykit tą, darykit tą. Jis nieko nedarys, nešiukšlinkit. Mes patys turim nešiukšlinti. Rodyti pavyzdį, ta prasme, ar ne? Ką sakai, Linut, negirdėjau? Rodyti pavyzdį, ta prasme, ar ne? Visiškai teisingai. Žinai, yra šveiceris gražiai yra pasakęs, kad auklėjant, pavyzdys nėra svarbiausias dalykas. Pavyzdys yra vienintelis. Vat ko? Jis yra vienintelis. Pavyzdžių mes turime tik pavyzdžių. O jeigu mes kalbame, kad nešiukšlinkit, to patys mėtum, tai čia, žinai, man tada atrodo, čia aš sakau, aš daugiau galvoju, dėl to noriu vat, kad atvežti į Šiaulius, atvežti visai naujo vėjo, naujos dvasios, ne kažkokių televizinių suragatų, supranti, ne kažkokių dainavimų su mikrofonais ar kalbėjimo su mikrofonais, bet atvežti ant scenos, kad atrykštų darbas nuo scenos bus, judesys, ritmai, visai bus truputėlį, man atrodo, kitas požiūris į tą meno kūrimą ant scenos. O taip atsakyčiau. Tai čia ir būsiu aš, žinai. Aišku. Neprieplėpėjau per daug linutę, gali užtenka šiandien. Dar tuo pačiu vieno klausimo prie tos pačios temos noriu paklausti. O kaip šių dienų žiūrovą apibūdintumėt, ar jis, tarkim, nuo per didelės rinkos neišlepo? Aš galvoju, ne per didelės rinkos. Suprantit, 18-20 metų mus plūsta toksai mėgėjiškas, greitas valgymas, tai yra toksai, sakykime, McDonald's, greitas kultūrinis maistas, kuris padaromas, spektaklis padaromas per pusę mėnesio, per mėnesį, filmas nufilmuojamas taip pat, kol kas dar yra pasigendu vertinimo tokios kūrybinės paieškos, bet čia vat menininkas nori sočiai gyvent, nori būti pavalgęs, nori būti labai daug visko turėti, nori važinėti džipais ir tada prasideda didelis nelaimės. Jis nori gyventi taip, kaip gyvena normalus kažkoks tai turtingas žmogus. O menas yra bėdnystės reikalas. Čia yra, mes turim tą jau susitaikyti su tuo. Jeigu mes einam to, mums turi užtekti, valgyti, užtekti, kad mes būtume apsirengę. Tai dėl to tik tai tau tą sakau. Šiaip tai, turbūt taip pat, gal taip pat pasakyčiau. Ką čia dar? Ką? Kaip toli nu te atrodo pokalbis? Kaip mes kalbam gerai? Darbaliai išnekamės. Nežinau, manau, kad mūsų klausytojai vertins. Man tai patinka. Man tai patinka su jums kalbėtis. Taigi, dabar pakviesiu klausytojus pasiklausyti muzikos, trupučiuką muzikinės pertraukėlės ir po kurios mes grįšime į eterį ir tęsime mūsų pokalbį. Dar kartą ačiū jums. Ačiū tau.